apie tai, kas čia įvyko jūsų naudai 1-5. Aš manau, kad iškovojom tikrai gražią pergalę. Įvarčių pasiekėm ir žaidimo kokybę. Džiaugiuosi turbūt dėl to, kad žinant, kad tik tai penktadienį grįžom po sunkių rungtynių ir intensyvių ir labai maksimalus įsikrovimas vis tik tai buvo. Ir džiaugiuosi, kad vyrai rado emocijų sužaist šiandien tas rungtynės. Tikrai buvo užsivedę ir žaidimo kokybė ir aišku, galbūt kažkiek tai buvo tas pirmas įvartis praleistas, bet vis tik tai laikas parodė, kad turim daugiau pretenzijų pasiekti pergalį ir aišku, gale rungtynių, kada jau pilnai kontroliavom varžybą eigą, pavyko pasiekti ir gražius įvarčius, taip kad iš tikro gera graži pergalė ir turim 2 savaites laiko atsipūsti, pabaigta vasaros maratoną, kuris mūsų komandai buvo pakankamai sudėtingas ir sunkus. Galbūt pasigydyti traumas, pasižiūrėti, pasidėlioti, atsipūsti kažkiek tai ir kipti darbą, kadangi laukia intensyvus ir įdomus mano ruduo. Ne kasdien išlydimas žaidėjas, kuris atiduoda futbolui apie 20 metų. Jūsų porą žodžių apie šeimininkų komandą. Ta, kuri pirmavo 1-0. Alytus tikrai yra gera komanda su puikiom futbolo tradicijom. Iš tikrųjų malonu visą laiką ir daug žiūrovų čia susirenka ir puikų stadioną dabar turi. Taip kad manau, kad viskas yra, kad būtų ir Alytų geras futbolas. Tai reiktų to palinkėti ir iš tikro sakau, kad matosi, kad ir komanda, ir braižas, ir rezultatai pagaliau gali bet ką įveikti. Ir iš tikro džiugu, kad atsiranda futbolo mieste, atsiranda vėl futbolas. Ekrano Žalgiris, čia būtų paskutinis klausimas. Kaip matot perspektyvas finišo tiesiog ir artėja? Nu, tai kaip ir minėjau, ruduo laukia intensyvus ir įdomus. Mes esam pasiruošę apginti tai, ką mes esam sunkiai iškovoję ir įdėti darbų. Taip kad manau, kad atsikvėpę, sakau, pulsim vėl į darbą ir manau, kad turim sakau, visas galimybes tą padaryti ir aš tikiu, kad taip ir bus.